prašom. Mašinėlė, su kuria dabar aš nežinau. Mūsų praeitą podcast'o svečio vieną pirmųjų mašinėlių, bent jau pagal skaičius, kas yra parodyta, tai čia yra numeris 6. Pakeliu žagelis, čia gara, čia, žinai, Gedrius iš Angės, žinai, sako, taip, sako, ateik pas mane į studiją pašnekėsim. Ja. Aš dar čia. Sudaužys. Prisidirbu. Arba aš ateisiu, tipo, ir man, žinai, nu, tipo, proper, dos pizdai, žinai, nu, techniškai, viskas. Mes neturim lainerių. Taip, jo, aš neturiu su linijų daryti, nemokant, žinai, tipo, kur, žinai, bet, Moka. žinai, Tu pats žinai. mes galim pasiginčyti, žinai, čia, ta prasme, Mes kartą esam dirbę ant lygio. Prieš prasidedant naujam, kur labiausiai skauda podcast'o epizodui, labiausiai norėčiau padėkoti Tomas Vaitkūnas Onyx Tattoo studijai ir jos įkūrėjui Tomui už šią šiltą vietelę, kurioje mes galime filmuoti savo podcast'o. O jums gerą žiūrėjimą. 1, 2, 3. Na ką, sveiki, grįžtam pas jūs. Šiandien su dar vienu svečiu, tai Ernis iš Super 7 Tattoo studijos. Super 7 Tattoo studijos įkūrėjas, valdovas, American Traditional ar tiesiog Traditional stiliaus. Gardus kasnelis. Gardus kasnelis, taip. Ir mano kolega Donatas. Žinoma. Ir Žydris. Labas, Erni, labas. Darau. Nu, ką gera? Nu, viskas pabiškai. Kaip savaitė? Kaip darbai? Savaitė, nu, tokia, žinai, šiandien antradienis, tai nepalauk, šiandien pirmąjį. Prasidėjo, kad tik. Tai tik prasidėjo, žinai, nelabai dar kas įvyko, žinai, realiai. Yeah. O ką savaitgalį nuvykiai? Ar buvo išeita? Ar buvo išeita į miestą? Ramiai, ne. Penktadienis mes turim dabar tokias, žinai, studijai, tokias, tipo, Valkinų dieną, žinai, kur dirba, žinai, visi iki 12 nakties. Yeah. Tai Hebra dirba, bet aš šį penktadienį išvariau. Aš mačiau praeitą savaitę istoriją tavo, kur tu lakstai ten su to apsiaustu po studiją. Tai nuvlėgęs išpratės. Tai ne, ten penktadienį tai ten žostki, žinai, jeigu tipo iki 12, kai sėdim, tai ten būna, žinai, yra darbų, žinai, ten viskas. Bet aš praeitą penktadienį tai ramiai, aš išvariau 9 mėgojau. Yeah. Tai ramus. Achujienai. Tai ką, nu tai pradedam nuo pradžių. Kaip atėjai į tatuiruočių kelią, kas tave atvedė, kas tau parodė, kas tave subadė pirmą kartą? Nuo ko viskas prasidėjo ir taip toliau? Nu, su tatu, tai pas mane tai buvo taip, kad gerai, ten pati pradžia, žinai, aš pradėjau, žinai, norėti tatuiruotės daryti, žinai, tipo, ne. Kiek tų metų buvo? 16 gal. Aš pirmą tatu pasidariau, kai man buvo 16 metų. Tada aš galvoju, žinai, pasidariau tą tatu ir sakau, aš irgi, žinai, galiu, tipo, žinai, daryti, gal, nu, pabandyti, žinai, kažką ten piešti moku, žinai, taip ir taip, tipo, tai, sakykim, pas man toks draugelis buvo, žinai, mes ten pasidarėm tas mašinėlės, žinai, Zonskas tokia, žinai. Jo, klasikinis. Motoriukas, ten tušinukas. Gitaros styga, ne? Jo, gitaros styga, žinai, ten užviniota motoriukas nuo mago, ten nuo... Kasetniko, man dar dažniausiai eidavo. Tai ta gitaros styga, žinai, ant šmirgelio tokia užkalandė per gelinio tušinuką, pasiėmė gelinį tušinuką, ten tokį... Burbuliuką išmušė, jo. Nu, žinai, tu žinai šitas dalykas. Tai vat, ant šmirgelio šitą pravedi pro tą tušinuką, žinai, ir darai, žinai. Nu, tai tie bandymai buvo, sakau, nuo 16 metų pas mane, bet realiai, kiek aš ten tų dariau tatų, o to laiku, tai ten man niekas nesigavo absoliučiai. Aš ten padarydavau kažką, gavas, nušūdą, žinai. Seniai, puikiai žinau, sėdėdavau pavėsinį į kaime, darydavau su tą samadėlą Kaime. Su tą samadėlą mašinėlę irgi darydavau ir sėdi bičius ir, aš atsimenu, čia tokį dariau kaip puzlę, tribalą, bet apsiviniojusi aplinkui. Ir žodžiu, aš jam darau ir jisai bičias, vienas bambalys alaus, antras bambalys alaus, trečias bambalys alaus, o aš sėdžiu, man, kokį ten gal 16 metų, žinai, vos suėję buvo, sėdi, stačiu galvą. Man taigi darė ant nugaros, aš pamenu, tipo, irgi tas draugelis, žinai, su kuriuo ten, kuris ten man padėjo tą mašinėlę pasidaryti.
Tai darė man ant nugaros tatu, aš ten turėjau tokį, žinai, maždaug ten, žinai, nu, Trump stampą. Tai jis man gal 8 valandas, žinai, darė tą tatu su ta, žinai, su ta mašinka, tipo, ir aš sėdėjau, tipo, aliuką geriau, tas aliuką geriau, žinai, tipo, 8 valandas sėdėjau. Ir viskas normaliai, žinai, aš dabar, bet, 2 valandas tops galiu iškesti, žinai. Tai man, kai darė Mentė, irgi toks Andy Sebas kalbės, kitą kartą. Tai mes irgi sėdėjom pas mane hato, jis visą naktį kalė, mes pradėjom 10 vakaro, baigėm 6 ryto. Kažkokį tribalą kalėm per ranką, per Mentę. Girdi, bet aš dabar čia jūs kaip pasakojate apie tas mašinėlės, ir aš dariausi, ir tu darysi, ir Donce darys, aš tai turėjau pavyzdį, nuo ko darytis. Bet kaip sugalvot, pavyzdžiui, visi atėjo papasakoti tą pačią istoriją, čia tušinukas, varikliukas. Čia ta pati tema, nes... Bet kaip daėjo, jeigu prieš tai nebuvai matęs? Aš nežinau, čia žinai, mano atveju tai čia buvo, kiek 20-25 metai atgal faktiškai, ne? Ja. Tai aš, žinok, labai sunkiai jau prisimenu šiaip, kaip tas buvo, bet aš pats nesugalvojau. Aš jau nusižiūrėjau nuo kažko, žinai, tipo, jau nuo kito bičio, kuris irgi iš kažkur sužinojo, žinai, šitą temą. Aš pirmą sugalvojau pats, bet atvažiavau į baraką ir man paprašė daryti tatuiruotes. Aš dariau tik tai su adata, badžiausi. Kelias esu padaręs su adata. Ką reiškia sugalvojai pats? Kaip? Tiesiog žinojau, kad kažkas daro iš barzdaskutės. Mašinėlės. Ir aš neįsivaizduoju, kaip man atvežė barzdaskutę, aš pažiūrėjau, kad ten sukas tas, aš iš tos barzdaskutės, tos, kur tokia vingiuota laida, žinai, tos rusiškos, tokios durnos, aš ant tos kažkaip pasidariau mašinėlę, aš tai iš protingos dariau šiandien. Aš tavrasi neįsivaizduoju, kaip aš dabar nesugalvočiau, neįsivaizduoju, bet 16 metų kažkaip sukimičinau, aš žinau, kad kai pradėdavau daryti tatuiruotes, visam barakė tėlikai šnipždavo, nerodydavo, nes tas barzdaskutė nilgi, žinai. Nu, matai, aš tipo pamenu, kad buvo toks, žinai, barzdaskutė kažkokia, ar ten kažkas, aš pamenu, žinai, kad sako, motoriukas turi būti, žinai, kažkokia. Gitaros styga, ten tokie dalykai, jo. Bet aš pats nieko nedariau, aš pats mašinėlės savo nesu pasidaręs. Man yra padaręs tas bičas, žinai. Aš paskui kažkada tai manai sulūžo, aš prisimenu, tai aš bandžiau ten su izulkė, žinai, suviniu. Tai čia mano visas darbas buvo, žinai, su tuo. Bet, žinai, iš kur žmonės sužino tokius dalykus, tai ką žinau, prisimenu. Aš manau žmogus. Iš kalbų visų, žinai, dar kažko tai, žinai. Grįžtam prie tavo tos pradžios, pasidarėt mašinėlę. Jo. Tai mano mašinkė, aš pasidariau tą mašinėlę, žinai, tai yra padarė man, žinai, ten tas draugelis, žinai. Aš tada, žinai, pradėjau daryti, žinai, tas tatukas, ten vieną, kitą, ir jos ten gaudavosi, ten baisu, žinai, aš neturiu jokio, žinai, apprentiščipo, aš neturėjau, žinai, aš ten, nežinau, nei kaip ten daryti. Daugiau mažiau įsivaizdavimų, čia, turi best, žinai, į odą ir, čia, darai liniją, žinai, čia kažkas, ar ten, kokį ten adatą turi būti, kiek ten tų adatų turi būti, žinai, hujarnį, žinai, paskui su peroksidu, nuvalai, nes girdėjau iš kažkur, kad su peroksidu reikia valyti, žinai, tu valai su to peroksidu, tada tu visą, užputoja, žinai, putos, žinai, ten, ten tragedija, žinai, kažkokia. Ir jos gydavo labai blogai, žinai. Aš esu padaręs ten 16 metų, ten būdamas 16-17, ten kokie 3, 4, 5 tatų, žinai. Ir jos visas nugijo labai blogai, jos ten liko iš jų absoliutus šūdas, ten faktiškai, nieko, žinai, ten gal kokia linija, ten kažkokios biški mėlynos spalvos, ten kažkas. Gavno, žinai, tai aš galvoju, aš negaliu daryti daugiau žmonėm, ką aš, kur lošinsiu žmonės. Ir aš tiesiog sakiau, aš nedarau nieko, žinai, ir aš nustojau daryti, žinai, tai čia tas tarpas tarp 16 ir mano 19 metų, ne? Tai keli metai, kur aš sakiau, kad, čia man nieks nesigauna, man daryti, žinai. Tai aš nieko nedariau. Bet man tas nepaleido, žinai, tas faktas, žinai, kad aš noriu, žinai. Nes tiek laivų buvai pasėjęs. Jo, pasėta ten buvo 100%. Aš tada pradėjau draugauti tokia merga. Ta merga mano buvo Onutė tokia, žinai. Tai jinai buvo...
jos sesuo buvo žmona Vacio, o Vacys, karočią, buvo jisai su Ramu kartu Jo, aš apie tai buvo ugnies kaukė, tipo, pati pirma studija Lietuvoje. Nu, Vilniuje, Lietuvoje, aš nežinau. Vilniuje buvo pati pirma studija, čia 100%. Lietuva, man atrodo, viena pirmųjų. 89 metai, 89, 91, čia, žinai, aš vaikas dar buvau, žinai. Tai Vacys buvo iš tos studijos, ne? Tai Onutės sesuo buvo Vacio žmona, žinai. Spranti, tipo, pupna, žinai, ir aš susipažinau su Vaciu, žinai. O, įraško mokytis, žinai. Ir jis man sako, tipo, nu, tu čia paišai, žinai, tipo, žinai, darai čia kažkokius, žinai, eskiziukus, ten kažką. Ką tu paišai to laiko? Nu, ką aš paišiau, aš supranti, mano įsivaizdavimas apie tatų buvo visiškai kitoks. Jo, bet šiaip ką paišai? Aš paišiau tribal, kas liečia tatų, aš šiaip grafitį paišiau, žinai, kažkokiu tai momentu, bet mano tas paišymas, jisai buvo toks, nu, žinai, bet kas liečia tatų, tai mano tatų įsivaizdavimas buvo toks, žinai, tipo, va, čia yra, žinai, va, čia yra traibaliukai, tipo tokie, va, čia aš įsivaizduoju, kad čia yra tatų, žinai, o ne kažkas daugiau, žinai. Ir aš kai susipažinau su Vaciu, jis man pradėjo rodyti, žinai, va, čia yra tas dalykas, čia yra toks, čia yra, žinai, nu, tipo, jis kai vaikų, žinai, vos nepasakoja, žinai, kad čia tas, aš, blet, man tada, blet, žinai, vėl iš naujo tas, tokia bangytė, man ten buvo 18 metų gal, dar. Ir jis, žinai, pradėjo man, žinai, ten pasakot, rodyti, žinai, ten, kol ta draugystė vyko, žinai, ten su Onute mes eventualiai išsiskyrėm, žinai, bet ta draugystė mano su Vaciu liko. Ir mes ten labai daug metų dar po to bendravom su juo, žinai, kur, tai tas visas, žinai, kad, blet, kaip čia pradėti, žodžiu buvo taip, kad, sakau, žinai, aš noriu tatuiruotą, ne, tipo, ir Vacys man sako, davai, tipo, tu, vat, žinai, aš tą, žinai, pakuruosiu, čia biškai pamokysiu, žinai, kažką, sako, tu palauk, žinai, nes numokyti paaišyti, žinai, aš ten dailės mokyklą mokiausi, žinai, aš ten numokėjau, žinai, ten saliginai kažką pieš, žinai, jis sako man, tu davai, tipo, tu, vat, palauk, kol aš, tipo, ten kažką su bikeriais išsiaiškinsiu, žinai, ten Danijoje, žinai. Su to šopo, žinai, aš tipo išsipirksiu tą šopą ir tu pas mane atvažiuosi kaip aprentisas į Daniją, žinai. Na, visą, aš laukiu, žinai. Ir tuo metu, kol aš laukiu tos metus laiko, jisai ten savo dilina kažką, o aš namie tatuiruot pradedu, žinai. Sako, aš tau atsiųsiu mašinėlę, žinai, tipo, pasibandyk, mes, tipo, sakai, per Skype, aš tau paskambinsiu per Skype'as, dar tada buvo toks dalykas. Nežinau, jie jau išturinė, viskas, dabar neseniai. Tai per Skype'ą mes būdavo skambinamas ir man pasakė, nu, man reikia daryti taip, žinai, ten adatas lituoti taip ir taip, žinai, tipo, tą ir tą. Tai jisai man atsiuntė tokią mašinėlę, žinai, dovanų. O, šiet. Čia jo pačio pirma mašinėlė yra ir man atrodo, nu, tai viena iš pirmų, žinai. Jisai man davė ją, tipo, kad aš daryčiau tada namuose. Parodė. Nu, toks, žinai, čia Jet France man tada mašinėlė. Jet France. Yeah. Kiek laiko jin tau tarnavo? Kiek laiko tu ją naudojais? Kol namie dirbu. Kiek čia metų gavas? Nu, iki 19, tai nuo 18 iki 19 metus. Bet jau yra, va čia ir išraižyta grafika kažkokia biškai matos. Nes jisai pats išraižė, jisai man pasakoja taip, kad jisai išraižė pats ar su graveriu, ar su kuo, nes čia dar netgi jo inicialai yra, va, VK. Vacio, ne? Vacys Koršunovas. Ja. Tai čia, lemma, tokia relikvinė visiškai mašinėlė. Aš greitai dar prie tų mašinėlių įsitirpsiu. Laikraščiai rašė praeitam podcast'e, kad kažkur ir pas tave turėtų būti ir šito Vladislavo. Vlado pirma. O, prašau. Nu, bet jinai ten nėra pirma, jinai čia yra, man atrodo. Ne, šešta. Pagal numeraciją, tai šešta parašyta bent jau. Bet viena pirmųjų. Ja, tikrai, čia, jinai, žinai, tokia yra mašinėlė, su kuria dabar aš nežinau. Mūsų praeitą podcast'o svečio viena pirmųjų mašinėlių, bent jau pagal skaičius, kas yra parodyta, tai čia yra numeris 6. Tokia, nu, koilas tikrai atrodo kaip 80-ųjų, aplietas čia medum kažkokio. Medum. Trūksta merginų ir bikinių. Nu, tas ne Kembergas, blet, kaip jisai. Nu,
Kaip vadinasi šitą figną? Tas medus? Ja. Nežinau, seniai, aš ne... Tai čia matai, viskas, tipo, jis pasidaro koilus, žinai, tas varinis, viską užsivinioja, paskui su šniureliu užvinioja aplinkui ir paskui užliejo kažkokiu tai šito. Pažiūrėk, viskas iš centų padaryta, matai? Ir dar prisimeni, jisai sakė podcast'e, kad savo žmonos raktus naudoja. Žiūrėk. Uošvinės raktas. Vienas uošvinės raktas. Raktą galvutė. Šitą Uošvinės raktas. Uošvinės raktas. Nors kartą uošvinės raktas buvo normaliai panaudotas, ne? Va tiek naudos iš uošvinės. Va tiek. Raktą gali padaryti. Bet ilgą laiką tas pirmas mašinėlis buvo visas su raktais, o paskui tipo pasikeitė į centus. Gerai, raktukas ten centų, 20 centų. Raktai baigės. Raktai baigės. Ir išulėlė, žinai, Jo, mes su Vladu tai rekomenduočiau negražinti. Niekada gyvenime. Aš sakiau Vladui taip, kad sakau, jeigu tu norėsi, pas mane, sakau, ją nupirkti. 8 štukas. Galim keisti tą auksinę. Keičiam į auksinę, ne? Jisai supratė, jisai man padovanojo, žinai, sakau, imp, sakau, seniai, čia tavo, žinai, imp, va, turėk, žinai, pasaugok, žinai. Aš vis galvoju, reikia ją jaučiu į kokį rėmą įdėti, bet svarnį į rėmą jinai nesimatys iš visų pusių. Jo, čia jinai turi ir rėmą, ir kabėt, ir arba turi suktis, taip, žinai, kažkaip, tai, žinai. Ne, su Vladeliu, žinai, aš tipo exclusively dirbu tik su jo mašinėlėm. Visą, faktiškai visą... Kiek aš ten tatuiruoju, žinai, aš kai pradėjau pirkti jo mašinėlės, aš daugiau su jokiom kitom ir nedirbu. Aš dabar pagalvoju, žinai, sakau, aš turėjau kažkokias kitas, žinai, taip, aš ten turiu ten kokias ciferis, žinai, ten coilus, žinai, ir ten soba turiu coilus, žinai, Wargars Irons, žinai. Bet faktiškai visas mašinėlės Vlado ir, žinai, aš tipo, aš toks, man atrodo, žinai, toksai fanas. Žinai. Fanas, jo. Visiškai. Nu, faina, labai smagu, kad palaikai. Labai geras yra Vlado mašinėlės, aš irgi ne vieną turėjęs ir tikrai rekomenduoju ir net ir ne vieną blogą atsiliepimą. Netgi dildanai tie visi, žinai, tie penai, žinai, patys geriausi. Geri, tikrai geri. Žmonai tinka. Ir žmonai tinka. Perdaryti daug. Gerai, tai dabar grįžtam. Gavai mašinėlę dovanų, jau gražų koilą, Jack Francis. Aš tada, žinai, pradėjau namuose ten daryti, žinai, tai pradėjau lituotis pats adatas. Tai su to adatų litavimu irgi ten buvo, žinai, nes nebūdavo tų tokių, žinai, kur tu iškart nusipirki, žinai, išsipakuoji ten visą, žinai, tu įsidedi savo. Žinai. O iš kur pirdavai tą prasme? Tai, žiūrėk, tai papasakosiu tą visą istoriją. Pirmą kartą, kai kažkada man yra davęs Vacys, žinai, kažkiek ten tų. Nes jos būdavo tokie mažai dėžutė, Jet France, tas čikės tokios lūs, žinai, jas pačias adatas būdavo lūs, tu imdavai tuos... Gripukus? Gripukus, tos barus, žinai. Barus, ja. Žinai, su tuo. Ir tu prilituodavai tas adatas prie to baro, žinai. Tai aš kažkada ją sunaudojau, išmokė mane Vacys lituotis, per Skype'ą faktiškai vos ne. Ir tada, sakau, reikia man jau įsigyti, žinai, nes baigėsi, žinai. Tai aš tada galvoju, kaip čia kur man jų gaut, žinai, tipo, nes ten internetas tada buvo dar toks, žinai, dalykas. Čia jau toks. Tamsus, žinai, čia 2000, nežinau, kokie ten. Tada Google atrodė kaip Dark Webas. Tai tik 4 metai, ne? Tai čia buvo sudėtinga, žinai, ten galima būdavo kažką užsakyti, žinai, bet ten, žinai, užsakymai iš Jet France, tai būdavo ten vos ne siunti e-mailą. Ką tu nori, tada tau atsiunčia patvirtinti. Ten toks, žinai, ne taip pat. Tai pirmas mašinėlės, kaip pirmas. Užeini į šopą, ten pirmas nusipirki, įbėjęs atsirado neįbėjęs, neatsizduoju, per kur mes pirdom, per website. Tai žodžiu, aš galvoju, bet, man tipo per didelis hassle čia buvo, žinai, aš galvoju, nueisiu, žinai, kokį šopą, žinai, tipo, ir paprašysiu gal, žinai, kas turi, žinai, aš tada galvoju, užeisiu aš į Angį, žinai, nes Angys jau buvo tada Vilniuje, tai aš galvoju, tai toks krūtas šopas, žinai, tipo viską. O jūs bendravote iki tol su Gerlim, buvot pažįstami ar ne? Čia yra visiškai, aš dar nieko nepažinau. Aš norėjau tada į Angį, žinai, ten dirbo tokia Kristė Pirserė ir tuo metu buvo Jūrikas, su kurio jau paskui aš dirbau kažkada. Ir buvo Timūras, toksai, Timūras čia yra tas bičas, kuris su Daniu kažkada atsidarė. Tai Timūras, jis ten, aš nežinau, jis ten gestino, ten kažkas ten buvo, žinai, kur aš jam, blėt, turbūt už tą dalyką būsiu, blėt, visą gyvenimą dėkingas, žinai. Nes aš užėjau tada į šopą, į Angį, ne? Ir, žinai, aš sakau, žinai, Kristė ten buvo, žinai, nepažinojau aš tada.
Ir sakau, bet man reikia adatų, žinai, gal, tipo, galima nusipirkti pasis adatų, žinai. Mokristis sakau, eik, kad tu čia, žinai, tipo, kas čia toks, žinai, maždaug, tipo, čia nori, žinai, maždaug, ir Timūras sako, bla. Sakau, ko tau reikia, žinai, vaikelį. Sako, tipo, nu, sakau, man reikia to, sako, gerai, sakau, turiu, žinai, opt. Ir, žinai, aš jam biški babkiu, jisai kažką tas man pardavė, tipo, žinai, ten gal pusė dėžutės tų adatų. Nu ir aš toliau, tipo, dirbau namie, žinai, tipo, dariau tas tuchas, žinai, tipo, dariau, žinai, jis ten nebuvo, žinai, matai, kadangi aš turėjau jau tokį guidance iš Vacio, tai jos jau man gaudavosi, žinai. Jo. Nebuvo taip, kad, nu, jos ten, jos ten nebuvo labai geros, žinai, tipo, bet ten nebuvo blogai labai, žinai, tai aš gaudavau tą, žinai, ir aš dariau jų daug visai ir tipo, po kurio laiko aš padariau tokiai vienai aistai, tokia mano klientė draugė, kuri iki šiol pas mane tatuiruojasi, tipo, aš jai padariau ant pirštų tatų ir man sako, žinai, padariau tatų, žodžiu, ir, tipo, kažkur ten tusnasi, žinai, ir, tipo, ir sutiko Giedrių. Jo. Tai įsivaizduok situacija tokia. Jinai man skambina kitą dieną, sako, klausyk, sako, žinai, čia, tipo, aš tikau tokį tatuiruotą Giedrių, aš tai žinau, kas Giedrius yra, žinai, tipo. Sako, jisai sako, karačia, kas tu darė tas tatuchas, žinai, aš jam pasakiau, kad tu darėjai, žinai. Jis sako, jisai ten paprašė tavo numerį ar kažką, žinai. Jis sakau, tai gerai, sakau, viskas cool, žinai. Tada man Giedrius skambina, žinai, po poros dienų. Aš pakeliu žagelį, sako, čia karačia, žinai, Giedrius iš Angės, žinai, sako, taip ir taip, sako, ateik pas mane į studiją, pašnekėsim. Jo. Aš, blėt, Sudaužs. Prisidirbu. Arba aš ateisiu, tipo, ir man, žinai, nu, tipo, proper, duos pizdai, žinai, tipo, kad aš kažką blogai darau, žinai. Nes tada buvo, žinai, ten buvo keli šopai, toks buvo, blėt, viskas, tokia, žinai, mafijos lygiai, žinai, tipo. Nes, tipo, čia darai duhą, žinai, tipo, nebedaryk, žinai. Nu, man biški buvo baisu, kainda, žinai, tai aš galvoju, nu, blėt, tipo. Nu, bet skambina čia, žinai, ką žinau, tipo, tai aš pagalvoju, žinai, pokai, nueisiu, paklausiu, kas yra, žinai, bet tuo tarpu aš jau laukiu, žinai, to apprenticeshipo pas Vacį, žinai, tipo, nu, kad jau važiuosiu į Daniją. Nu, ir aš varau pas Giedrių, žinai, jisai, žinai, aš jam tą atsinežiau nuotraukų, žinai, kažkokiu savo, žinai, nu, nuotraukas aš atsinežiau ne telefonę parodžiau. Taip. O, žinai, atspausdintas. Jis toks, žinai, vartom. Sakai, gerai, sakai, nu, tipo, gal ir zaibi, žinai, bet, nu, tipo, reikia dar tavo, žinai, padirbti, žinai, ties to. Tai sako, aš dabar išvažiuoju į Meksiką, grįšiu iš Meksikos, jeigu nori, sako, aš tą galiu mokinti, žinai. Nu, aš tada sakau, Vaciu, žinai, sakau, blėd, nu, tipo, gavau tokį pasiūlymą, žinai, ar man važiuoti į Daniją, ar man likti čia, žinai, tai aš nusprendžiau, kad aš vis tik lieku, žinai, tėvai, mama ten. Taip. Žinai, nu. Saugiau. Nu, taip, dar saugiau. tie metai, kai važiuoti į užsienį, nu čia... 19, seniai. Pizda, 19 plius kiti laikai, žinai. Kelinti metai čia dar buvo. 2-4, 2-5. Tu juokauji. Tai tik Europos Sąjunga dar nebuvo. Toliausias užsienis Ne. buvo Latvija. Ne, Europos Sąjunga. Ne. Dar. 5-aisiais to ar 9-aisiais to? Aš neprisimenu. Kažkur tai. Kas? Neprisimenu. Į Europos Sąjungą Ką aš Lietuvą. žinau, aš buvau Nebuvo per dar jaunas. Europos Sąjunga. Ketvirti, penkti Litas kažkas. buvo, blėt, ir laisva Litas buvo. Žinai, ir tipo, nu, aš nusprendžiau, kad nu, vis tik man geriau likti Lietuvoje, žinai, negu blėt, važiuoti į Daniją, žinai, tipo. Aš su Vaciu nenutraukiau ryšio to, nes, nu, su Vaciu, nu, žinai, dabar gal biškai mažiau bendravom, bet nenutraukiau Bet ryšio. palaikot ryšį? Vacys pasės vis dar Danijoje, ne? Ten tą patį dirba. Nu. Ta pati dirbo, senis žilas visas, žinai. Nu kaip senis, jis atrodo geriau negu aš, žinai, tipo pagal savo metus, bet anyways, tai žiūrėk, jo, aš nusprendžiu, kad vis tik aš lieku Lietuvoje, tipo, nes, nu, man saugiau, žinai, man geriau, čia šeima, žinai, bla, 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 taip toliau, tai aš likau, aš tipo gavau apprenticesą pas Giedrius grįžo iš, tada iš Meksikos, tipo, aš pradėjau mokytis, žinai, pasi. Nu, ir aš gavau tada, aš ateinu tada į šopą, atsinešu visus savo daiktus, žinai, ką aš turiu, ir savo žinias, ką aš moku, ir pasirodo, aš nichuja nieko nemoku. Absoliučiai nieko. Taušai, tu, vat, kiek aš, tipo, gavęs viską, žinai, nu, tipo, žinai, iš Vacio, žinai, tipo, nes, nu, žinai, kiekvienas mokytas skirtingai ten kažką tai. Iš Vacio aš gavęs, esu tik tai, žinai, nu, tipo, per atstumą, žinai, kažkokis man nieko negalėjo parodyti, žinai, tiesiogiai. Ir žiūriu, kad aš, blėt, viską netaip darau, žinai. Ir tada aš viską, žinai, pagal Giedrių, žinai, tipo.
tada jis mane mokint, žinai, man neužtruko daug laiko, aš ten iki metai, pusantrų, žinai, aš jau pradėjau normaliai varyti, žinai, normaliai tatuiruoti, pradėjau, žinai, savo kažkokius dizainus daryti, žinai, tada pradėjau, žinai, domėtis daugiau tatuchom, žinai, ne tai, kad kaip jas padaryti, o ką aš noriu daryti, žinai, tipo, ne kaip liniją nuvesto, bet kodėl aš noriu storą liniją padaryti, žinai, na. Ir pas mane prasidėjo viskas, žinai, kadangi, žinai, grafiti buvo pas mane, žinai, kažkiek tai, žinai, širdį ir man toks, žinai, toks gavos natūralus, žinai, žingsnis iš to grafiti gavos toks, žinai, New Schoolas. Tuo metu buvo labai madingas tas stylas. New Schoolas? Jo, ir žinai, storos linijos, žinai, tokias, ten powerline, tokie visokias, žinai, formos iš perspektyvos, žinai, visokios. Nu, kaip grafija, jis turi grafiką. Nu, taip, jo, kažkokia. Šaknų tikrai turi grafiką. Tai, va, žinai, tas, aš dariau tą, dariau, paišydavau, žinai, tokius, aišku, aš ten darydavau, žinai, pas mane ten nebuvo klausimų, žinai, ką aš darau, žinai, man reikėdavo daryti tą, kas ateina ir ką man reikia daryti, žinai, ten flash. Jo, bet aš biškį dar įsiterpsiu, o kai pradėjai tą New Schoolą, tu jau žinojai, kad yra toks stilius, tu ten pradėjai vartyti kažkokius žurnaliukus, kad tipo iš grafičio tempi į New Schoolą, ne? Okay, cool. Nu, ten būdavo, žinai, jau pradėjai atradinėti save. Tai aš jau pradėjau tada domėtis stiliais, žinai, pradėjau domėtis, kas ten kaip ir, žinai, tada vartai žurnalus, ten jau studijai buvo žurnalų, visokių, žinai, pasižiūrėti kažką. Internete dar nebuvo taip, kad tu galėtum kažką tai rasti, žinai, ten buvo kažkokie MySpace, kažkokie, dar kažkokie šūdai, žinai, kur ten tureliai kažkokių, ten, žinai, BME buvo toksai body modification, ten, neprisimenu, puslapį, žinai, kur tu galėdavai užeiti, ten kažkokias nuotraukas pažiūrėti, bet ten toks, buvo, žinai, tu galėdavai pasižiūrėti internete tokius dalykus, žinai, ten nebūdavo nei Facebook'ų, nebūdavo jokių Pinterestų, nebūdavo jokių, žinai, tam skirtų saitų ten su tatuchom, tu galėdavai MySpace'e pažiūrėti, žinai, kažkokius tai gal, žinai, nuotraukas tatu, bet internetas buvo ne... Labai minimalus, aš irgi atsimenu, pirmas darydavau nuotraukas, ką darydavau, tai atsiprintindavau nuotraukas irgi naidavau į biblioteką kokią nors ir susirasdavai ten tatu, nes kompo nieks neturėjo, tai susirasdavai kažkokias tatuiruotės, ten kol užkraudavo tą vieną nuotrauką, žinai, po to printina pusę valandos, kol, žinai, ir atsiprintini ten tas peidžių, žinai, su nuotraukytėm ir bandai perpiešinėti ir bandyti kažką kurti su savo. Body Modification Entertainment, toksai buvo man tada puslapis, tada buvo MySpace, dar kažkas, ten buvo labai minimaliai dalykų. Ten keli traiblai, keli tas smulkmenos. O žurnalai čia buvo, blėt, pagrindinis tavo šaltinis info. Ir tu vartai tos žurnalus, ten Tattoo Life, ten visokie. Tie pagrindiniai. Tai tuose visos žurnalus žiūri, žinai, tokie, žinai, tu matai ten tos trendus, tendencijas, kas ten kam... Nu, tai aišku, tada pradėjai kopijuoti kažką. Tai, nu ir ką, pradėjai mokintis, bet dabar nepabaigai paskatą, aš įsiterpiu, pertraukiau tave, tai, kaip sakei, bet vis tiek ateidavo, darydavai viską, žodžiu. Nu jo, čia toks buvo, žinai, kaip, man neatrodė, tada dar nebuvo tatų tokio individualumo, žinai, kad kaip dabar yra, pavyzdžiui, kad tu turi, žinai, kažkur excellent kažkokie tai vienoj srityje ir tu, tipo, esi labai geras ten oldschooleris, ar ten realistas, ar kažką. Anksčiau būdavo taip, kad tu ateini ir tu turi pritimačių mokėti viską, žinai. Tu prasme universalus turi daryti. Daugiau mažiau. Bet tai buvo, žinai. Bet ir dabar tu tikrai prisimeni šitus dalykus, žinai. Nes, žinai, ten, tipo, ateina, žinai, sako, čia aš dabar darysiu tribalą, tu darai tribalą, žinai, tau duoda ten, spalvotą rožę padaryti, darai rožę, žinai. Nebuvo, nes, būdavo katalogai, žinai, dar tada nebuvo taip, kad ten žmonės su idėjom labai ateidavo, nes, patys, bent jau Lietuvoje, tai, turbūt žmonės nelabai dar suvokdavo, kas čia tokia yra, nes čia buvo pakankamai nauja, žinai, tai jie ateidavo, žinai, sako, aš noriu tatuiruoti, žinai, aš nežinau ką, žinai, tada jiems tu duodi tą katalogą, jie vartosi, žinai,
žiūriu, vat man patinka. Tai aš su Paulium kalbėjau, kolega iš Kraštietis Statulevičius. Tai irgi sakė, kad vieną tatuiruotę irgi kažkada visi eidavo ir darydavo tą patį vieną skorpioną. Tai jie padarė, printino tą skorpioną, padarė nurištam skorpionui 3% ar 5% nuolaidą, nieks nebesidarė. Tipo to vieną skorpą, nieks nebesidarė. Nes tą pačią tatuškę visi darėsi. Ne, šiaip paprastai niekam neišėjo išaiškinti. Ne, tai išaiškinti. Neišaiškinti. Žinai, yra... Jie galvoja, kad vieninteliai, žinai. Ne, nu... Bet ir dabar taip pat galvoja, ateina su to pačiu 30 liūtų ir sako, tas pats vėl per savaitę. Čia nėra taip, ir niekada taip nebus, žinai. Tas vat yra, paskui, kai vat tas baigėsi visas, žinai, tas kataloginis, žinai, ta katalogų era, žinai. Tada prasidėjo Google'as. Tas customas, žinai. Bet ir dar Google'as prasidėjo. Ir tada jau prasidėjo, žinai, tas vystimas, žinai, iš tipo to, kad aš čia, žinai, nebedarau viską, žinai, čia aš darau tik tai tą, aš darau vat tą, žinai, dabar aš tipo darau tik tais, žinai, ten grafinės tatu, aš darau tik tais realizmą, aš darau. Ir tipo buvo laikas labai geras, kai tu, žinai, tipo žinai... Gali išsiriškinti save, išsirealizuoti. Nu taip, ir tipo ta... Tu čia labai gerą dalyką pasakai, aš niekada nebuvau... Aš niekada nebuvau apie tai susimąstęs, bet tu labai teisingai dabar pasakei, kad kada buvo va ta iš žurnalo, tada ta savęs atradimai ir klientų ir va tada Google atsirado. Ir tada Google'as kaip pasipylė? Gerai. Ja. Nu, Google'as pasipylė, ten Pinterestas ir visi tie dalykai. Kai žmonės ateina tau, bet kai jie ateidavo su tom idėjom iš Pinteresto, tai tu nedarydavai ten dažnai. Tai nedarai iškart, bet ta prasme žmonės gaudavosi, kad ateidavo iš Google'o. Pirmas dalykas, kai tik atsirado Google'as, atsirado pirmos tatuiruotės, jos automatiškai turėjo daugiausiai peržiūrų. Tu meti Google'ą, kažką rašai, tau meta tas pačias seniausias. Nesupranti apie ką. Ir žmonės su jom visą laiką ateina, realiai, visada. Bet tu nesupranti apie ką, kad va tas, kada baigėsi iš žurnalų, kai tas Google dar nebuvo visiems prieinamas. Jo, tas tarpas buvo. Dar nebuvo visiems prieinamas ir tada... Jūs išsiaiškinti. Jo, ir tada prasidėjo savęs realizacija ant stiliaus, kokį tu darai, žinai, nu, kaip labai gerai Elnis pasakė. Tai gerai, tai tuo laiku, kada jau pradėjai ryškinti savo stilių, kiek dar aplinkui buvo meistrų, kurie taip... Nebuvo daug, Vilniuje tai tada aš esu 5 studijas galbūt. O bet oldschoolerių tokių grinai? Nebuvo. Iš vis nebuvo. O šiaip stilių, kurie ryškinasi savo stilių. Tokio kaip, kad oldschoolą vien tik darau, iš vis nebuvo nieko. Tu žinai, old schoolą darydavo tik tai, žinai, bent dėl to, kad turi flashą, žinai, Skelardžerio kažkas, tai, žinai, šopė. Tai tu darai old schoolą, bet tokio, kad aš daryčiau old schoolą ir kad čia yra mano stylas, tai čia nebuvo tokių dalykų. Man pačiam tik tais jau po kurio laiko atėjo, žinai, kad nes mano visas tas new schoolas, jisai, žinai, kurį aš darau, jisai pradėjo, tak, žinai, paprastėt, žinai, pabiški, žinai, aš supratau, kad kuo tu mažiau tų spalvų naudoji, žinai, kuo tu paprastesnius tos dizainus darai, jie tokie, žinai, tokie labiau, žinai, bet čia jau jie tokie didesnė, išliekamesnė vertė turi, žinai, kad jie ten geriau laikosi, žinai, ir taip toliau. Mano dizainai pradėjo paprastėti, žinai, nuo labai tokio atrodo, žinai, mano akim, žinai, tuo metu buvo sudėtingų, iki tokių, žinai, vis paprastesnių, žinai, storesnė linija, žinai, aš pradžioje darydavau dar storą liniją padarau, žinai, tada kažkokias detalės su plona linija darau, paskui aš pradėjau daryti tik tai su vienu lineriu, žinai, viską, žinai, visas detalės ir tada, žinai, kai tu jau supranti, kad tu ten negali įkišti, žinai, kažkokių tai mažesnių ten detalyčių, supaprastinti tą dizainą, tada pradedi naudoti, žinai, nu, ten juodas spalva, žinai, dėdi raudoną, žinai, dėdi ten geltoną, žinai, galvoji, kuo mažiau spalvų, kuo mažiau, žinai, ir tipo, kuo paprasčiau viskas atrodo, to jisai ilgalaikiškiau, žinai, lieka, nu, žinai, ilgiau laikosi, žinai, ant žmogaus odos ir ten po N metų, žinai, atrodys geriau. Nu, žinai, aš tipo, vat, su tuo ir einu iki dabar, žinai, kad mano tie dizainai, jie nėra, žinai, nu, aš ten juos išlaižau, žinai, ten... Kai kurios, žinai, nėra taip, kad aš ten jau visai tam, žinai, pridrožiu kažką, bet stengiasi, žinai, viską daryti kuo paprasčiau, kuo mažiau spalvų, kad viskas būtų, žinai, nu, taip, būtų tų spalvų, bet kad nebūtų, žinai, jų per daug, žinai, kad ten, jeigu ten reikia, žinai, ten pašešiliuoji, žinai, pavyzdžiui, padarai ten kažkokią, žinai, pagrindinę detalę, ne, kad ten aplinkui kažkokias gėlytės ar kažką, žinai, palieki tą pagrindinę detalę juodai baltą, ne, žinai, aplinkui padarai ten kokią
žinai, žalia su raudona, žinai, ten gėlytė ir viso, žinai, ir palieki. Man kažkada dar buvo tokia parkė, kad, atrodo kaip nepabaigta, žinai, kažkaip. Yeah. Blet, gal čia reikia spalvos, žinai, ir tu įpisi tas spalvos ir paskui žiūri... Perkrauta, ne? Nereikėjo. Tu perspaudai, žinai. Ir tu žiūri, kad jis nebeturi to tokio, žinai, to tokio, blet, tokio, nežinai, vintažinio, to, žinai, vaizdo. Svorio nebeturi. Ir, tipo, tada pradedi žiūrėti, žinai, tos visus oldschoolerius, žinai, kurie, blet, nemokėdami piešti, nahu, ten darydavo, žinai, kažkokias tatuhas ir tu žiūri, tipo, žiūri juos, karočiai, tu matai tą, žinai, kad, o čia, blet, yra tema, žinai, ir reikia kartot maždaug kaip jis, žinai, tipo, ir tada bandai, žinai, aš tą palieku juodai baltą, žinai, čia padarysiu spalvytės biškį, žinai, čia uždėsiu brūkšniuką raudoną, visą, žinai. Yeah. Labas. Visų pirma, noriu tau labai padėkoti už tai, kad žiūri mūsų podcastą, tai ačiū tau, dar būtų nuostabu, kad paspaustum mygtuką subscribe, paspaustum like ir jeigu netingi, gali pakomentuoti ar patiko. O dabar mūsų partneriai mums atsiuntė išsibandyti porą produktų linijų, kadangi artėja vasara, tai čia yra labai aktualu, tai turim vokišką produkciją ir amerikiečių produkciją. Taigi, gal pradėkim nuo vokiečių produkcijos, tai mes turim Tattoo Med Sun Protection Spray 50 SPF, kas yra labiausiai rekomenduotina naudoti karštom vasaros dienom, saulėtom vasaros dienom ant tatuiruočių. Jeigu jūs norite, kad jos nebluktų taip greitai, tai labai rekomenduoju šitą purškaliuką. Jis labai maloniai kvepia, labai gerai gerisi į odą, nekimba prie rūbų arba nerūbų, arba nekimba smėlis prie jūros. Tai žodžiu, jis yra labai geras, vegan friendly, aišku, kaip ir visa šita produkcija. Rekomenduoju. Ir čia yra mano labai mėgstamas produktas, tai yra Daily Oil Spray. Aišku, aš jau gal tiek dažnai nenaudoju, bet tikrai man jisai labai patinka ir man labai patinka, kaip jisai kvepia. Tai čia, kai eini nusimaudyti arba jeigu susiradai Tinderį paną ir nori eiti pasimatymą ir nori, kad tavo tatuiruotės būtų ryškesnės, ne tik paną, arba bičą, arba paną, arba bičą ir taip galima, arba bičą ir bičą. Arba paną ir paną, kaip jūs jau norėsit. Tai šitas aliejukas labai skaniai kvepia, jis išryškina jūsų tatuiruotės. Atrodo kaip ką tik padaryta. Aš galėčiau tiesiog kvepinti su šito daiktu, labai man patinka. Tai irgi rekomenduoju. Tattoo Med Daily Oil Spray. O čia turim kremukai, kurie tiesiog padeda šviežių tatuiruočių gijimui. Tattoo Med Aftercare. Jeigu nežinot, ką naudoti tatuiruočių gijimui, Tattoo Med Aftercare yra jums. O dabar prieikim prie Hustle Butter. Hustle Butter produkciją aš labiau mėgstu. Nežinau kodėl, gal todėl, kad jis yra labiau iš kokosų viskas daryta. Bet tiesiog, aš turbūt įpratęs, nes čia senas brandas, labai fainas ir man labai patinka. Taigi noriu pradėti nuo Hustle Butter Deluxe. Jis yra kokosų aliejus, kokosų sviestas, aš nežinau, kodėl visi vadina kokosų aliejum, jeigu man čia yra tiesiog kokosų sviestas. Tai jį taip pat galima naudoti, užsitepti ant savo tatuiruočių, kad jos atrodytų truputį ryškesnės, puikiai kvepia. Jį taip pat galima naudoti ir gijimo procesu ir lygiai taip pat galima naudoti netgi darant šviežią tatuiruotę. Tai kada meistras daro jums tatuiruotę, arba jeigu jūs esat meistras, tai kad nesiuostų kraujo kvapo, labai rekomenduoju Hustle Butter Deluxe, nes jis turi visiškai kokosų kvapą, labai skaniai kvepia. Lygiai taip pat yra ir mažuose pakelėse, tai jeigu nenorite tokios didelės, jeigu norite pasibandyti, yra maži pakeliai, testeriukai, kuriuos taip pat galite mėgintis. Ir mes turim Hustle Butter Daily Losjoną. Tai čia taip pat kaip ir rodžiau jum vokišką produkciją, Tattoo Med. Tai šitas man patinka labiau. Jeigu jum nepatinka dydžio vakarėlį ir nenori daug aliejaus, tai šitas pats tas. Čia nėra jis aliejinių pagrindų, jis labiau tokių kreminių pagrindų. Labai gerai irgi įsigeria į odą. Čia man jau susimaišė kvapai, jau nebepasakysiu, bet irgi yra kokosų kvapas. Tai jeigu jums nepatinka aliejiniai produktai, tai šitas yra tiesiog kremukas, kurį rekomenduoju. Na ir mes turim Hustle Butter Tattoo Aftercare Wrap. Kada pasidarot šviežią tatuiruotę, aš rekomenduoju labai užsidėti šitą Fake Skin
second skin, fake skin, nežinau kaip geriau pavadinti. Žodžiu, užsidėti šitą plėvelę ant šviežios tatuiruotės, jeigu tą patį vakarą jūs planuojat kažkur išeiti į parką, ar jums naktinė pamaina darbe, ar dar kažką darysit nešvaraus, diskanas, diskoteka, klubas, reivas, reivo vakarėliai, visokie, bet kas. Tai šitas filmas padės jums apsaugoti jūsų tatuiruotę ir nereikės rūpintis, kad ji bus nepatepta kremuku, ar bus aplieta alkoholiu, ar bus dar kažkas užtrūpinta ant jūsų šviežios tatuiruotės. Tai rekomenduoju Hustle Butter Fake Skin, Second Skin, Tattoo Aftercare Wrap. Tai ačiū labai, kad buvot su manim. Užsukit į Beauty Group LT ir ten rasit visą naudingą informaciją apie šios produktus ir dar daugiau. Ačiū labai, o dabar grįžtam į podcastą. Nu tai ką, ir kas buvo tavo inspiracija? Inspiracija, žinai, nebuvo tokios kaip inspiracija, žinai, kažko ten tokio transitiono, kad aš, žinai, čia pizda, pamačiau, žinai, old schoolą, įsimylėjau ir pradėjau daryti, žinai, nebuvo taip. Buvo toksai, žinai, po biški, kai tie darbai pradėjo vis paprastesni daryti, žinai, šiaip natūraliai. Aš tada pradėjau, žinai, žiūrėti tokius, žinai, ten Sailor Jerry's, žinai, ten Doc Don Price, žinai, ten visokius, žinai, tatuiruotojus, kurie ten, žinai, iš 60-70 metų. Flash'us žiūrėti, žinai, tatuchas žiūrėti, žinai, ten visokius video, žinai, kažkokius ten, kurie būdavo internete. Nu ir tu pradedi žiūrėti, žinai, į tos darbus ir tu pradedi matyti, kad, tema, va čia tau yra, žinai, toks pankrokas, va, man cool, žinai, tas yra. Aš pabiški pradėjau toks, žinai, iš to tokia, žinai, sudėtingesnio new school, žinai, tokį paprastesnį old school, žinai, eiti ir aišku, man tas old school, jisai nėra toks vintažinis, žinai, ten koks ten Stico, žinai, iš Italas, ar ten šiaip italai labai krūti old schoolai, ten labai daug visokių yra. Nėra jis toksai ten labai super vintage, žinai, aš vis tiek jas ten, žinai, išlaižau, žinai, ten padarau tokius, žinai, tvarkingesnius, žinai, ar kažką. Kas turbūt ir, žinai, priduoda, žinai, tokią, žinai, unikalumą gal, aš nežinau, ant kiek tu tą old schoolą gali unikaliu pavadinti, bet, jisai vis tiek, žinai, tokį, turi tą prieskonį, žinai, ir tą tokį, žinai, kažkokį approachą mano, žinai. Taip. Bet, aš labai stengiuosi viską daryti kuo paprasčiau, kuo mažiau, žinai, kažkokių detalių, žinai, kad tas, žinai, ten, jeigu akytės, žinai, galima padaryti, gal ten su kokiu vienetu galima padaryti, žinai, ir su rainelėm, žinai, bet aš padarysiu tokius 18 lainerius taškus, žinai. O tarkim, kai tu pradėjai eiti į traditional stilių, ar tau nebuvo tos tokios tipo baimės biški, kad kaip priversti savo klientą pasimti tavo darbą? Ta prasme, kad jie gali gal nenorėti, nesuprasti, kas čia yra, kodėl čia taip, nes dar nebuvo tos informacijos daug. Nebuvo pas mane, žinok, taip, kad aš turėčiau priversti kažką. Tai, žinai, pas mane labai irgi viskas turbūt natūraliai gavos, žinai, nes tie žmonės, kurie eidavo pas mane tais laikais, žinai, eidavo pas mane, sakiau, žinai, su tokiu pasitikėjimu, žinai, kad, sakau, padarysim taip, žinai. Gal, žinai, kažkiek tas įtakoja, žinai, kad daug labai atsirado. Aš paskui labai daug turėjau klientų, žinai, naujų, kurie jau atėjo pas mane darytis, žinai, jau kai aš jau dariau vien tik old school, žinai, kurie, mato darbus, pradėjom ten dėti Instagramą, tas nuotraukas ir panašiai, ten Instagramas, Facebookas pradžiai buvo, paskui Instagramas, tu dedi tas nuotraukas, tu žmonės pas tave eina, tipo, pas mane, žinai, aš jau buvau tokia užsibildinęs kažkokią tai bazę žmonių, žinai. Ir jie tiesiog eidavo, žinai, kažkaip nebuvo tokia, žinai, kad kvestionuotų labai, žinai, kad, o gal čia biški kitaip, ar ten kažką, tai, sakau, taip bus zaibis, žinai, ir kažkaip. Ja. Prieš kokius 5-6 metus aš puikiai atsimenu, kad tų traditional meistrų Vilniui bent jau buvo, lemba labai daug skirtingų matydavau. Tai dabar yra daug visai. Jo, bet jau nebe tiek matus, kiek matydavas anksčiau, žinai. Tai ar tu sutinki, kad, tarkim, visų stilių ir ypač traditional prieš kokius 5-6 metus buvo pats pikas Lietuvoje? Jo, iš dalies taip. Tas pikas, jo, aš sutinku, tų naujų gal, žinai, toksai bumas buvo didesnis, žinai. Nes
Aš kai visai tokį tradą, žinai, tokį old schoolą pradėjau daryti, tai, žinai, buvo, nu tai Vilius darydavo, žinai. Bet Vilius kažkokiu tai momentu labiau shiftina, žinai, iš tokio visai tradicinio į tokį labiau Japanese, žinai, tradą, nu, Japanese traditional. Ir iki šiol jisai daro, žinai, tą ir jis ten, mano akim, tai čia, žinai. Nu, Vilius išmasterinės šitą. Nieko geriau nėra, žinai. Yra, žinai, Edgaras yra, žinai, kuris irgi labai labai puikiai daro, žinai, tos dabar ten jisai iš vitų kokį teborį, žinai, ten kažką bando, žinai. Yra, žinai, yra tokie, žinai, kurias galėčiau ten paminėti, meistrus Lietuvoje, žinai, Ačas, žinai, yra tas pats Edgaras, žinai, Angy, kur labai krūtas traditional, žinai. Tas pats Vilius gali daryti traditional, bet jisai taip daugiau. Žinai, pas mus šopė yra taip, kad pavyzdžiui, jeigu ateina, žinai, aš irgi, manęs klausia būna, kartais žmonės sako, tu darei, žinai, tipo, full sleeve, žinai, tipo, japoniškai, žinai. Aš gal būčiau padaręs, bet aš su Vilium pradirbau 14 metų, žinai, kartu ir, tipo, pas man niekada nebuvo klausimų, žinai, kas daro, kojų fišus, žinai, tipo. Nu, tipo, ateina kažkas, sako, aš noriu kojų fišų. Žinai, tipo, pas mane nebuvo klausimų, kas darys, žinai, tipo, aš galbūt ir galėčiau padaryti, bet aš niekad, nu, tiesiog man niekad neteko to daryti, viską Vilius darydavo. Ir, žinai, aš darydavau kitus dalykus, ateina rožės inkarą, žinai, Viliukas gal, nu, žinai, nustumdavo man, kad aš daryčiau, žinai. Tai va toks, žinai, bet yra tų meistrų old schoolerių, žinai, kurie, nu, tie, žinai, traditional old schoolą, kur daro, žinai, Vilniui nėra labai daug, bet dabar, kai tu sakai, aš, žinai, tokį pastebėjimą turiu, kad Lietuvos tatuiruočių meistrai, tarkim, tu darai traditional, Vilius daro Japanese traditional, Edgaras irgi Japanese kapoja. Japanese, bet jis traditional daro. Mes esame realistai, bet vis tiek esate tie, kurie, pavyzdžiui, jūs paišat, mes nepaišam, mes kopijuojam, mes darom su Procreate šitos dizainus, pasidarom kalkę, mes kopijuojam iš nuotraukų. Jo. Jūs paišat savo. Bet vis tiek yra pasiskirstę tos stovyklas. Ne, nu yra, aišku. Ir netgi kaip grupuojasi tatuiruočių meistrai tarpusavį, ar ten eina ptūsinti, išgerti, pabūdžiai kažkur. Old schoolais, yra tas, kas be ko. Faktas, tai dėl to yra, pavyzdžiui, žinai, kaip mes, pavyzdžiui, tipo, mūsų šopose, ne, ir Angis, tipo, mes labai, tipo, tokie klausų, žinai, tipo, nu, nes daugiau mažiau visi panašiai viską dirba ir, tipo, panetkės tos panašios, žinai, apie tatuiravimą ir šiaip. Ir, nu, realistų mūsų skiria, nu, labai daug, techniškai viskas. Mes neturim lainerių. Taip, jo, jis neturi jūs linijų daryti, nemokat, žinai, tipo, kur, žinai, bet Tu pats žinai, mes galim pasiginčyti, žinai, čia, ta prasme, čia... Mes kartu esam dirbę ant lygio. Bet čia suprantate, čia va tame ir visas prikolas yra, kad ar tu, žinai, ne tai, kad ar tu moki ar nemoki, žinai, tipo, aš gal irgi ten šešėlį kažkokį moku padaryti, žinai, ir gal man irgi gal gautųsi kažkas be linijų padaryti, bet aš nemanau, kad man gautųsi taip gerai padaryti, kaip, pavyzdžiui, tau gautųsi ar Donatui, žinai, blet, be linijų, nu, tipo, man tatuha be linijų, tipo, atrodo, kad, nu, čia, bet... Čia kaip būdavo, aš seniau pamenu dar tos laikus, žinai, su Edžiu, žinai, žvengdavom, kur, žinai, sakau, Edė, sakau, davai, sakau, padaryk liniją, jis toksai, žinai, a davai tu žešėlį padaryk. Žinai, svarbiausia, žinai, ne tai, kad, nu, aš labai respektuoju, tipo, jūsų darbą ir realistų, žinai, nes, nu, gerai, jūs galbūt ten nepaišot dalykų ir ten nesat labai, žinai, ten į meną linkę tiek, kiek jūs. Jo, būtent. Bet ir, nu, yra, žinai, techniniai dalykai, žinai, aš niekada gyvenime turbūt nepadaryčiau, žinai, ten veido taip, žinai, nes, nu, yra, ir tu gali aprišeitinti žmogų, nu, žinai, tatuiruotoją, realistą, kur, blėt, žiūri, gal, blėt, eik, tu, nachai, nu, įpista tikrai gerai, žinai. Bet yra dafiga realistų, kurie piešia, kurie dabar freehandų netgi piešia portretus. Aš tai, pavyzdžiui, žiūrėk, yra Vainius, ne, yra toksai... Žinau, numatė. Ten, aš tai žiūriu į tos darbus, aš galvoju, blėt, tarsi man ten yra bomba, žinai. Jo, blemba, jis. Bet, nu, čia yra, vat,
žinai, specifinis kažkoks, tai šitą, žinai, aš sakau, respektuoti ir gerbti vienas kitą, čia, yra, amazing, žinai, mes neturim dėl ko piktis, bet tai mūsų, žinai, tas panetkės jos gali išsiskirti, žinai. Ir man patinka, žinai, old schoolas patinka, punk rockas, žinai, man patinka, toks, žinai. Yeah. Man nereikia, išlaižytų portretų ar kažko. Žinai, čia toks, žinai, kaip ir pas žmonės yra preferencija ir tarp tatuiruotojų jie irgi yra. Žinai, taip. Aš man kas labiausiai nepatinka, kad, pavyzdžiui, visą laiką atsiranda kažkokių meistrų, kur, tu čia negali padaryti čia tokią darbą, o aš galiu, žinai, tipo, koks tu meistras. Jo, nes tai yra tavo. Čia man tas pats dalykas, tas pats kaip su mokslais, žinai, ar tu važiuosi Britva, raidinsi, ar tu Harley, ar tu su Vespa varinėsi, bet ta prasme visiems tai yra raidas, žinai. Ta prasme, tu gali bendrai sutrast pasitikėjimas savim, sakai, insecurity. Jeigu tu esi, geras tame, ką tu darai, tai tu esi geras tame, ką tu darai. Koks tau skirtumas, kas sako, žinai. O, žinai, pagarba viens kitam negali būti, jeigu tu zizai, bi žmogus, tai kodėl mes turim, žinai, kažkokį ten bifą turėti. Ja. O gerai, o dabar grįžtant prie tatuiruočių, tai kaip dažnai tau tenka padaryti, pavyzdžiui, kaip dažnai tenka padaryti kažkokių kitokių darbų? Dažnai, faktiškai, 5%, žinai, aš matai, aš keliuosi į Instagramą tą, ką aš noriu rodyti, ne? Taip pat ir mes. Kaip ir jūs, žinai, bet mes visi dirbam darbą, kuris moka mokesčius, žinai. Tai, žinai, aš nežinau, kaip surrealistis yra dėl to, kad aš nežinau, kokius karočią kiekius, žmonių jūs paimat darydami tą, ką jūs nori daryti. Bet mano atveju yra taip, kad, čia yra pam, žinai. 50% to, ką tu nori daryti ir 50% to, ką reikia tau daryti, žinai. Bet prieš tos pačius 5-6 metus nebuvo šitaip. Buvo daugiau vis tiek traditional stilius. Taip, dabar biškai, žiūrėk, sakau, aš tatuiruoju 20, jeigu skaičiuot nuo to laiko, kai aš jau pradėjau šopę tatuiruoti, tai yra 21 beveik metai, ne? Tai per 20 metų tas buvo. Pradžiai mes tatuiravom iš katalogų, ir darėm tik tai, žinai, tokius, ir paskui šiftinom į tą, kad mes darom tik tai, ką mes norim, kol nebuvo didelė koncentracija tatuiruotojų, ir tu galėdavai būti individualus ir pas tavėdavo žmonės, nesudarai karočią, čia kažkas special. Ir paskui dabar jau, kai atsirado toks kiekis tų meistrų, žinai, kurie puikiai gali daryti, žinai, ir old schoolą, new schoolą, realizmą, kai aš pradėjau tatuiruoti, aš pažinau visus meistrus Vilniuje, žinai, visus meistrus Lietuvoje. Dabar aš nepažįstu nieko, žinai, aš pažįstu, jūs, geriausiu atveju 20%. 20%. Nes aš kai pradėjau tatuiruoti, Vilniuje buvo 5 šopai, dabar yra 50. Tai, come on, tai, žinai, tas, žinai, išsiplėtė, taip, dabar tu turi galvoti apie tai, kad, galbūt, žinai, tavo reikia ir padaryti, žinai, tą užrašiuką, žinai, tą širdutę, žinai, ten kažkokį ten bibiuką, žinai, tavo mamai, tavo tėvui ir ten dar kažkam, žinai. Žinai, dar tas momentas yra, kai, žinai, aš sakau, aš kažkada, kai atsidarinėjau savo šopą, tai irgi pas man buvo tokia mintis, žinai, nes Angyje, aš kai dirbau, aš Angyje pradirbau 6 metus, ne? Ir Angys buvo toks ganėtinai praeinamas šopas, jisai toksai buvo street šopas style, žinai, kur, nes ten turistai vaikščiodavo, nes čia Literato gatvė, ten būdavo daug žmonių. Ir aš visą laiką norėjau, kad būtų ramiau, žinai, šopai, aš norėjau visą, kad būtų, žinai, nemažiau žmonių. Ir tuo metu, čia atrodė labai, labai normal. Kad pasidaryti ramesnį šopą, žinai, kad aš atsidariau šopą tokiam, žinai, faktiškai vos ne užkampį, senamiestį, bet užkampį, žinai, nėra tokio praeinamumo, žinai, kažkokia didelė. Ir dabar, pavyzdžiui, žinai, tuo metu, kai buvo dahuja to darbo, žinai, ir kai būdavo, žinai, tų daug, žinai, tų custom darbų, žinai, ir visi ten užsirašinėja telefonų, žinai, nieks ten neateina, žinai, šiaip. Bet dabar, kai yra toks laikas, kai tų šopų yra labai daug
Ir mes būna kartais sėdėm, tipo, ir, būtų zaibys, gal kas nors užėjai. Ant High Street, ne, biškai, užlindus ant pagrindinės gatvės. Kad ateitų, žinai, mes sėdėm, žinai, tipo, ir ateina, žinai, davai, ką aš čia noriu, žinai, rožių porą, žinai, su draugai, žinai, ėjom su draugai pro šalį, žinai, užėjom, žinai. O tokių, nėra, nes, mes esam tokie, žinai, biški, užkampė, žinai. Tai keičiasi laikas, žinai, šiftina, žinai, iš to ir žmonės, žinai, žmonės galbūt nebūtinai nori, žinai, tų custom darbų, žinai, nebūtinai jie nori kažkokių tai, žinai, ten individualių eskizų, žinai. Kažkam tiesiog užtenka paprastas daismes. Jis ateina, širdutę nori pasidaryti, žinai, jis ateina su to eskizu iš Pinteresto ir jisai derinasi su to laiką. Derinasi tada, savaitę, kada jis ateis vos ne konsultacijai, derinasi tada, kada jis gali ateiti pasidaryti ir čia užtrunka, žinai, kiek laiką. Tai žmogus gali persigalvoti, sakant, man reikia šitą. Tai, žiūrėk, iš karto galima šokti ant tos temos, bet ką mes pradėjom penktadieniais dabar daryti, žinai, pas save šopę. Mes, žinai, nusprendėm, kad, žinai, laikas keičiasi, žinai, keičiasi galbūt ten tie, žinai, poreikiai, neskai poreikiai žmonių, bet, keičiasi laikas biškai ir mes galvom, gal reikia padaryti kažką tokio, kad žmogus galėtų ateiti, pasakyti, aš noriu tą, žinai, ir pasidaryti, žinai. Tai mes sugalvom, kad mes dabar kiekvieną penktadienį pas save šopę darom po tokias dienas, kur mes dirbam nuo 12 dienos iki 12 nakties, žinai. Yeah. Kaip senam, oldschooliniam street shop'e. Bet zibis. O gerai, tarkim, kad tie laikai keičiasi. Čia, ta prasme, dėl to, kad buvo čia dabar po vasarą, po rugsėjo labai stiprus apmažėjimas darbų visiems. Kaip galvoju, aš beveik turiu atsakymą, ką sakiau nuo pat pradžių, kodėl taip yra, tai aš vis dar laikausi to pačio ir dar tik pradėjęs žiūrėti daug kontento užsienio apie tatuiruotės, man tik pasitvirtino tai, ką aš galvoju. Kaip tu manai, kodėl apmažėjo tų žmonių? Kodėl apmažėjo? Nes nebėra, man atrodo, žinok, tas tatu nebėra toksai kaip čia pasakyti, tatu nebėra kažkas tokio labai cool jau, žinai. Kaip ir tatuiruočių meistrai, kaip ir būdavo. Nes, sakau, čia tas viskas nuėjo į tokį mainstreamą, kad tas, žinai, kaip sakiau, kažkada dar pasidarė psucha, tokia visiškai. Būtent, kaip aš pačiai pradžiai kažkada tai čia sakiau, kad mes kai pradėjom tatuiruoti, tai tu būdavo ateini į šopą ir tu galvoji, ar tu gausi pizdai, ar tu padarysi, žinai. O dabar tu ateini, tai ten sėdi buhalterė, žinai. Jo. Tokie, žinai, su iPad'u, žinai, stikė, žinai, dažnai, ant tiek dabar viskas yra priimtina žmonių, viskas yra taip supopsinta, yra tiek daug, žinai, tos pasiūlos yra tiek daug. Žinai, kad čia pasidarė visiškai normalu, kaip, nežinau, nusidažyti plaukus ar ten barzdą nusiimti, ten kažką, žinai, ten nagus pasidaryti. Žinai, kaip, grinai yra mažokiam lygie, kaip pasidaryti, tatuchą pasidaryti, tokią, žinai, ten šuduką kažkokį. Žinai, mes nešnekam apie ten full sleeves, ten, ar didelius projektus ir panašiai, bet visos tos, žinai, tipo, mažiukai, žinai, širdutės, bebiukai, ten užrašiukai, čia yra viskas, tipo, tokiam lygiai, kaip, aš nagus pasidariau, žinai. Jo, bet taip yra. Ir dar pigiau pasidaryti tatuškę už tos nagus. Ir supranti, ir ta pasiūla yra tokia didelė, ir tipo, viskas yra taip nupopsinta, ir tipo, viskas yra tipo, taip natūralu ir normalu, žinai, kad aišku, Tai kad dabar dafiga netgi, žiūrėk, šitų visų pirmamentmeistrių, dar kažkas, tiesiog prie to pačio dar pasidarau mažas tatuiruotės. Aš darysiu atskirą rubriką apskritai apie tos pirmamentus. Grožio specialistė, bet prie to pačio dar leteringiukus padarysiu, žinai, širdutę už mes tarp pirštų prirašysiu, žinai, nesąmonę. Jo, su pačia mašinėlė, kur ant pačia, pirmamentinė. Ir dar ant piršto fine line'as čia, da šonė, Lypisa. Pinigėlis paimtas, viskas. Aš tai žinai, pochu, kad viskas išturpė. Pinigėlės paimtas, sąskaitėlė mokėta, kaip sakoma, ne? Aš žiūriu, žodžiu, kaip ir sakiau, daug visokio turinio, tai aš visiems sakiau, kad čia yra mados reikalas. Užsienietis yra. Taip, čia faktas. Jo, ir žodžiu, čia yra toks mados reikalas, kuris dabar vėl sukasi, žodžiu, aplinkui.
Tai, su vandeniu nepamainojimus. Ne. Nevaidink. Vodkas prisipylęs. Tai va, ir buvo viena iš tos merginos, kurią aš dabar žiūriu, toks apie tatų regres. Žinai, kai dabar Amerikai, pavyzdžiui, tik tokia 18-nės, 20 metų panas, ten sėdi prieš veidrodį, daro make-upą ir ten pastovi verkia ir komplina, kaip tatuiruotės yra blogai, kaip čia sugadino, kaip čia vieną ten dengėsi su makijažu tatuiruotę ant pėdos ir sako, va, man kai buvo 18, koledže dariausi tą tatuškę ant pėdos, aš niekada negalvojau, kad man čia reikės aukštakulnį įsėti kažkokį renginį ar į vestuvės ir tokios ašaros, žinai, ir ten tie tik tokai eina per visą pasaulį ir kažkokią vieną fucking influencerį, žinai, pradeda heitit ir tas vėl užsisuka ratas. Kad tas įtakoja. Dabar, tas įtakoja va tokie video, nes tada žmonės pradeda susimastyti, nes ten taip įtikinamai kalba, tu žinai, kaip amerikiečiai kalba, žinai. Ir jie diktuoja madas. Amerikiečiai, žinai, diktuoja madas per savo tą tokį mokėjimą kalbėti. Ir dabar visi pradėjo vėl vertinti tą odą. Pažiūrėkit, buvo prieš kokius 3 metus prasidėjo vėl tribalai. Cyber Tribal, nauja atšaka, ten tų tribalų pradėjo jaunimas darytis. Tada ėjo darytis tramstampų panos. Čia prieš kokius 2-3 metus buvo vėl. Ir kas po tribalų ėjo, vėl biški nuslūgo ir tada vėl bus pakilimas, bet žinai. Bet čia yra, blėt, čia tas, žinai, širpadrebas, čia, blėt. Aš čia manau, tik tai nebent toks, žinai, gal ten pačiam jaunimui tie, kurie labai jau susireikšmė, tas žmogus, kas nori rimtesnio darbo, tai nemanau, kad jį labai kreipia dėmesį. Čia mes galbūt aš mažau tie mažiukai gali atkritinėti. Čia greičiausiai, kad mes nekalbam apie tai, kas yra, žinai, ten dideli projektai, ten, žinai, kažkokias tai didelės. Apie smulkmenas. Mes šnekam apie va tos važnai, bet... Tie atkrenta, gali būti, tikrai. Žinai, jie, aišku, galbūt jie, tipo, žinai, moka mūsų bilsus, žinai, tipo, bet, nu, čia... Kas turėjo savo rankas teisingoje vietoje, tie darbo ir turės. Tai. O plus, pavyzdžiui, kaip aš, jeigu visi turi jau taip prisidarę nesąmonę, reikia dar sutvarkyti, tai jau nebėra kur dėtis. Kiek tu laikas, sakė, Angi pradirbai? 6 metus? 6 kokius, ja. Kaip laikas buvo su Hebra tam? Zaibys tam buvo. Kas to laiku buvo kolegas tavo? Aš kai atėjau į Angį dirbti, tai mes buvom Jūrikas toksai, jis dabar Vokietijai dirba, senas geras pankas, maladės bičias visiškai. Ne? Jo, tai su Jūriku mes dirbom, tada Kristė dirba, Pirserė ir Gedriukas, ne? Tai mes 4. Čia pati pradžia, tai čia buvo 2, čia pradžia šopo, čia, ten kelinti, 2, whatever. Žodžiu, pati pradžia. Aš kai atėjau į Angį, Angis buvo tik kokie 2 metai, žinai, kaip gyvavo. Tada Gedriukas išvarė, prisimenu, ir keitėsi ten žmonės, tipo, tai Jūrikas išvarė, tada aš dirbau su Kristė ir, Kristė tada išėjo irgi, tai aš tada atėjo Vilius, su kuriuo aš dabar iki šiol dirbu, tai su Vilium dirbom, tada atėjo Jūratė, tokia Pirserė buvo, tada, ne Jūratė, Jūratė, tada Ignas atėjo, su Ignu dirbom, kuris irgi pas mane šopė paskui dirbo. Ir kai aš jau išėjau iš Angies, tada visi, kas dirbo tada su manim Angie, irgi pabiški, tipo shiftino ir atėjo pas mane. O tada jau aš nežinau, tada jau ta Monika buvo atėjo, žinai, jau čia buvo, atgrinai. Ir kaip iš vis kylo mintis tavo pačiam atsidaryti studiją? Jo, bet aš ką ir norėjau klausyti. Kaip išėjo, ta prasme, kad sakai, pizdu Angį, žinai, atsidarau savo, ne? Nu, čia tokia istorija buvo tokia, žinai, įdomesnė, žinai, aš nežinau, aš nieko nenoriu, žinai, ten blogai sakyti, ne, ten blogai negerai, žinai, bet, žodžiu, esmė buvo tame, kad ta Angis, jinai turėjo būti... Žodžiu, taip, Giedrius jisai išvažiavo į Ekvadorą, man atrodo, tada jis sako, žinai, davai tu, tipo, prižiūrėk man šopą, žinai,
Aš sako, grįšiu, žinai, tipo, aš galvoju, žinai, kad aš to jį parduosiu ir, tipo, jis sako, tu pasimsi, žinai, nu ir jis išvarė į Ekvadorą, žinai, ir aš tą šopą, žinai, žiūrėjau kaip savo, žinai, aš jau galvoju, kad, žinai, taupiau babkę, žinai, aš važinėjau pas Vacį, atsidėdinėjau babkę, žinai, kad... Ativarinėjai ir gėstai pas Vacį, ne? Nes tada aš, žinau, žinai, mes jau kalbėjom su Giedrimu apie tai, kad jisai man parduos tą šopą, žinai, ir kad angis jau bus mano, žinai. Nes, nu, daug metų ten pradirbti, tai viskas, žinai, tipo, viskas cool. Žodžiu, aš ten taupiau su papkė, aš savo pinigų, ten pas man naujų žmonių atėjo, žinai, ten taip, žinai, tipo, ir Giedrius grįžta iš Ekvadoro, jis sako, žinai, aš persigalvojau, sako, žinai, aš, tipo, nebenoriu, žinai, pardavinėti tą šopą. Nu, sakau, blėd, nu, viskas okei, žinai, ir, tipo, tas mane pastumėjo atsidarinėti savo, žinai, nes, nu, tipo, aš jau buvau pasiruošęs, žinai, kad aš jau viskas, žinai, tipo, kad aš jau šoku iš tokio, žinai, nu, iš tokio jau, žinai, dirbančio, žinai, jau žinai, nu, į šefuką, žinai. Nu, taip, čia nereikia. Plius pinigėlių taip pat prisitaupyta jau šopai. Jo, tu babkiai jau pritaupyta, žinai, buvo, bet jisai persigalvoja, žinai, tipo, pas mane tų pinigų yra, žinai, tipo, jų pritaupyta. Kažką reikia daryti, žinai. Gal kažką reikia daryti, žinai. Tai aš nusprendžiau, kad, nu, vis tik aš jau turiu išeiti, žinai, mes su Giedriuku, žinai, paspaudėm rankas, žinai, ir išsiskiriam ir aš tada pradėjau atsidarinėti savo. Aš tada suradau patalpas senamestį ir... Gavas geriau nei norėjai. Aš iš tikrųjų, aš galvoju, tipo, kaip būtų zaibys, jeigu aš būčiau, žinai, tipo, tada lygęs angy, žinai, nu, nes, rama, ten gera vieta, žinai, geras šopas, žinai, senas, tipo, nes, nu, aš tą šopą mylėjau kaip savo, žinai, tipo, man ten buvo, blėt, nu, žinai, namai. Faktiškai. Gerai, o tai tavo dabartinė studija kažkurio metu turėjo stipresnė meilė negu buvo Anglijai? Ką turėjau minėti? Ar tu myli savo studiją labiau negu Anglijai? Tai aišku, faktą. Nu, tai ką tu čia kalbė? Bet, tipo, žinai, nu, tuo metu, žinai, tai tie jausmai buvo tokie, žinai, kad, nu, tipo, nu, čia būtų cool, žinai. Aš nežinau, būtų įdomu, žinai, kas būtų įdomu, jeigu aš galėčiau, žinai, tipo, kažkokį, tipo, padaryti, žinai. Alternatyvą gyvenimą, ne? Taip pat, pažiūrėti, kaip būtų buvę, žinai, tipo. Metaversijai susikurti reikėtų. Ne, nu, bet, žinai, ne, aš nesigailiu nieko, iš tikrųjų viskas gyvenime pas mane atsitiko taip, kaip turėjo atsitikti ir atsitiko huitelnai, žinai, aš bent jau galvoju, žinai, ir tipo, su kuo aš dabar dirbu, pas mane yra nuostabiausi visi žmonės, žinai, tipo, ten buvo visko, žinai, pas mane ir ten blogų, ir gerų, ir visokių dalykų, žinai, ir tipo, kaip aš dabar dirbu, pas mane kokia yra dabar komandėlė, tai... Man Kristinos darbai. Kristina, tai iš jūsų amazing yra. The bestas. Tai, žinai, kur atėjom toksai, žinai, saulės spindulėlės visiškai. Bet šiaip visi, žinai, su Viliuku mes, tipo, irgi, žinai, tipo... Aš pažįstu Kristiną? Šalia manęs, ne. Ne, turbūt ne. Nežinau. Ne, nu, jeigu pažinotum, tai prisimintum. Ne, tai turbūt nepažįstu, ne, turbūt ne. Su Vilium pas mus yra toks, žinai, kur mes, blėt, irgi, žinai, dviese viens į kitą žiūrim, žinai, mes iš pusės žodžių, žinai, viens kitą suprantam, žiūrim, žinai. Nu, yra savų, žinai, savų pliusų, žinai. Tai aišku yra. Tik tai, nu, man angis, nu, žinai, čia mano pradžia yra, žinai, tipo, sentimentai čia. Sentimentai, faktiškai. Nice. Tai kokie, tai kaip studija, kiek jūsų buvo piko metu meistrų Super 7? Ar jūs keitėt lokacijas, ar buvo keičiamas lokacijos? Nebuvo, niekada nekeitėm lokacijų, pas mus niekada nebuvo daugiau 7, man atrodo, tipo kaip taisyklė, Super 7. Man atrodo, visokie 7 buvo, bet pačioj pradžiai buvo taip, buvo aš, kai tik atsidarėm, tai buvau aš, Ignas ir Silvija, 3. Tada atėjo, po kažkurio laiko atėjo Vilius, čia 1-2 metai, ne? Tada atėjo Vaigirdas, man atrodo, tam po kažkelių dar metų. Tada mes dirbom, aš Vaigirdas, Silvija, Ignas, Vilius, tada
Vytas atsirado, tada Vytas Silvija išėjo, tada atsirado Kamilė. Išėjo Kamilė, grįžo Kamilė. Nu ten, blet, aš dabar netgi, man dabar net sudėtinga būtų sudėlioti. Tačiau kiek pasikeitė, pas mus, buvo Aivaras tada, atėjo Aivaras. Aivaras pabuvo, išėjo, grįžo, išėjo. Tai ir Aiva yra dirbęs. Aš geriau galėčiau pasakyti, kas yra dirbęs, žinai. Aš negaliu taip, žinai, laikom, žinai, už to matu pasakyti, kas ten buvo konkrečiai, bet pas mane yra dirbęs Silvija, yra dirbęs Ignas, yra dirbęs Aivaras Ly, yra Kamilė, Kristina, daug žmonių, žinai. Man labai yra sunku suvokti, kodėl Vilniui yra tokia kaita išeini grįžti, ko ieško geriau. Jeigu sąlygos plius minus visur yra tos pačios. Bet žinai, kiekvienas ieško kažko geriau, gal kažko pabandyti. Tu niekada neįlysi žmogui į galvą, žinai, aš pradžiai labai skaudžiai priimdavau, žinai. Tai aš įsivaizduoju. Ypatingai pačiai pradžioje, žinai, kai aš taip nebuvau to, žinai, ten patyręs, žinai, tų tokių išėjimų, atėjimų, žinai, ten su tam kažkas pykstasi, žinai, išeidamas ten, ieško priežasčių, dėl ko jisai nori išeiti, žinai, tipo, tokių, žinai, konfliktai kažkokie atsiranda ir panašiai. Tai su laiku suvoki, kad, kiekvienas žmogus, žinai, jisai turi savo kažkokių, žinai, vizijų, idėjų, žinai, kažką, jisai galbūt nori išeiti, bet jisai ne, jis galvo, kaip man išeiti, žinai, ir jam tada reikia, žinai, sugalvoti kažkiek priežastį, žinai, dėl ko jisai nori išeiti. Reikia, turi kažkaip parodyti kažką. Kodėl pas tą grindį studiją oranžinę, žinai, aš taip gal, man nepatinka. Man stresas. Oranžinės spalvos. Žinai, aš dabar, kai atsuku dalykus, dėl ko, pavyzdžiui, pirmi žmonės, kurie išėjo iš mano šopo, žinai, ir aš prisimenu tos dalykus, dėl ko jie išėjo, žinai, ir, ten mažiausiai juokinga, žinai, taip, ir aš tikiu, kad jie patys puikiai suvokia, žinai, taip, kad, čia yra... Tai seniai, tai tu džiaugis, kad pas tave nėra šitų dabar jaunų, naujų meistrų, žinai, kur šiandien, blėti mane nuotika, man galva skauda, man čia šiandien neina, aš blogai mėgojau, netakoju, aš lipau iš lovos, man čia... Aš dar norėjau pamėgoti porą valandų, tu čia reikia nuo 10 dirbti, aš norėčiau nuo 12. Ne, aš nežinau. Nėra tas. Ne, aš nežinau, pas mus taip pat dabar labai viskas labai šeiminiškai, žinai, taip, aš gaunu žinutę, žinai, kad tipo, sėdžiu, žinai, atsikeliu iš ryto, žinai, 8 ryto ir aš gaunu žinutę ir sako, seniai man pizda. Čia labai šeiminiškai. Aš sakau, gerai, blėt, aš už tai šiandien eisiu pabūdėti. Aš dar studijoje, neatvažiuoju, kad išvažiuoju. Kaip atrodo jūsų studijos, kaip atrodė anksčiau ir studijos išėjimai į... Dabar pas mus yra, žinok, yra, tipo, dabar, ką mes turim, šopė yra, tipo, ant tiek, tipo, viskas, žinai, apšlifuota, taip, kaip turi būti. Ir, žinai, pas mus turi naujų žmonių ateiti, nuo birželio, žinai, ir žiūrėsim, žinai, tipo, bet dabar, kaip mes esam dabar, ne, tai čia yra, man atrodo, blėt, visiškai antiek idealu, antiek visi viens kitą, žinai, daug metų atidirbę, apsišlifavę, žinai, Kristė yra naujausia pas mus, ne? Tipo, metai kokie, ne? Ir, du gal net jau. Bet gerai, kai susišlifuoja viskas, kai nebebūna jokių dramų, visiškai. Jinai atėjo į šopą, jinai tokia, žinai, aš pradžiu, žinai, irgi, tipo, žinai, Jungle Street, žinai, blėt, žinai, kažką, žinai, bet jinai, kai atėjo, pasižiūrė, nuo pirmos dienos, blėt, toks, tipo, pupt, jinai taiva, įsilieja visas, žinai, pati iš savęs, žinai, žmogus yra zaibys, tipo. Ir įsiliejo į visą hebrą ir mūsų, sakau, dabartinis, tipo, visas tas, žinai, mūsų čia yra pizda, žinai. Aš, tipo, man netgi baisu naujus žmonės priimti, kad nesupystų to, kas yra dabar, žinai, nes, yra amazing, absoliučiai. Grįžo Kamilė, žinai, Kamilė grįžo dėl kitų priežasčių, žinai, jinai išėjo dėl vienų priežasčių, jinai grįžo dėl kitų priežasčių, žinai. Ir jinai dabar, blėt, žinai, pritampa ir sutarė su visai, žinai, čia toks, aš sakau, aš tai labai džiaugiuosi, žinai, aš ateinu į šopą karačią ir tai va, žinai.
Nes visiems mahujenai, visiems zaibys, žinai. Čia, kai turi gerą šopą ar turi gerą kokteilį, Čia yra gal dar tą alyvuogę įdėsi. Mums biški trūksta tų žmonių, žinai, tipo, kad būtų, žinai, tas idealus, žinai, tipo, tas Kiek jūsų dabar? 6. Tai idealu dar būtų vienas žmogus, žinai, tipo, bet dabar tas vienas, žinai, aš noriu, kad... Kad nesupistų Markas, ne? Aš noriu, kad pritaptų, žinai, aš noriu, kad būtų zaibi, žinai, tipo. Tai nesinori sugadinti to, bet, žinai, tai jeigu ne jauniausia visada keičiama, žinai. Ne, aš sakau, tipo, ta rizika visą laiką yra, žinai, bet, nieko nepadarysi, reikia. Turi bandyti, aišku. Taip. Aš tikiuosi, kad bus viskas gerai, tai sakau, gegužės nuo birželio turėsim dar vieną žmogų ir matysim. Išduosi kas? Ne. Ne? Gerai. Šūksim, pažiūrėsim. Bus prirašymas? Prirašymas, galim pasidaryti. Cementovkė. Galim padaryti. Tai man... Aš žinau, kad su jum linksma, tai tiesiog, žinai. Ai, va. Tu bet kada gali žiūrėti. Užeik penktadienį. Šiaip penktadienį, tipo, ten nereiks cementovkės to, prisicementuos ir taip. Nice. Ką žinau, faina, susipažinot artimiau su mūsų Ernestu. Bet dar ne, o šiaip, kokių dar turi užsiėmimų savo gyvenime be studijos, vis tiek reikia meistram atsitraukti kažkaip, atsitraukti nuo... Aš mėgstu, aš neturiu kažkokių ten tokių... Kažkokių, žinai, kaip ten sako, hobių, žinai, kažkokių ten specifinių, žinai, tipo, ar huienų hobių. Pro snowboarderis girdėjau. Jo, pizda. Pro snowboarderis ir go šokėjas. Žinai, yra, tipo, aš toks, ką žinau, žinai, aš mėgstu pageiminti, žinai, tipo. A, geiminė, ne? Mėgstu pageiminti, aš mėgstu pageiminti, bet čia toks, žinai, tipo, aš negaliu sakyti, kad aš ten esu, žinai, kažkoks ten, kad čia, žinai, hobis, kuris okupuoja mano, tipo, visą laisvalaikį, bet, čiūjų. Aš žinau, kad dabar mėgsti gaminti, ne? O dabar Assassin's Creed žaidžiu. Assassin's Creed. Paskutinį, jo. Gaminti mėgstu. Jo, aš kažkaip atsimenu. Mėgstu gaminti ir gaminu, žinai, pas mane daugiau niekas namie negamina, tik tai aš, žinai, Natalija biškai gamina kartą, žinai, bet aš kažkaip tai stengiuosi daugiau. Plokštelės kolekcionuoji. Plokštelės. Bet čia tokie, žinai, hobiai, žinai, taip pat tu ne... Žinai, man visą laiką, kai sako, žinai, kažkas, hobis, žinai, kažkoks, taip, čia pizda, aš čia, jie verestą kopiu, žinai, taip, žinai, aš čia žygiuoju, šis... Čia, iki kalną lipas. Aš žinau, mano tokie hobiai, jie tokie nėra, gal kažkokie labai aktyvus, žinai, bet... Kodėl hobis turi būti aktyvus? Neturi būti. Ne, neturi, bet jie tokie yra, žinai, tipo, aš mėgstu leisti laiką namie, žinai, man zaibys, tipo, yra, aš mėgstu, bet, žinai, man patinka, kai namuose švaru, gražu, žinai. Tipo. A tu, pavyzdžiui, kažkokių senų meistrų, vis tiek keliavęs po konvencijas, po užsienius, gespotus važinės, o tu kolekcionuoji, pavyzdžiui, traditional meistrų kažkokius darbus, kieno flash knygą norėtum gauti originalą? Blema, Sailor Jerry, aišku. Sailor Jerry. Faktas. Dabar be kalbų, žinai, originalą gauti. Bet kokį ten, mažiausią pešniuką aš norėčiau, stencilą, kur va, apspjaudytą, žinai. Būtų zaibys. Bet, ne, pas mane su tatu, aš namuose kažkaip stengiuosi, žinai, atsiriboti nuo to viso, nes, nuo viso tatu, žinai, bet man, aišku, tenka ten, žinai, pasipaišyti kažką, žinai, tipo padaryti namie, bet aš namie mėgstu leisti laiką savo, žinai, kažkokius kitus dalykus, žinai, daryti. Mano draugė, jinai tokia aktyvesnė, žinai, tipo negu aš, žinai, tai jinai mane biški, žinai, įspyrė į šikną, žinai, pabandyti naujų dalykų, žinai, tai vat snowboardai, pavyzdžiui, ne, man, aš niekada gyvenime negalvoju, kad aš atsistosiu iš visą snowboardą, žinai, tipo, bet jinai mane, žinai, tipo, pakucina, aš, sako, davai pabandom, žinai. Ir taip nustumino kalną, navažiuojam, ne? Ne, ir visai zabi, žinai, tipo, ir man, tipo, man reikia, žinai, kad, tipo, aš pats niekada gyvenime turbūt nebūčiau, žinai, pabandęs, žinai, ir kažką, bet, tai vat su ją pas mane yra, jin tokia aktyvesnė, žinai, tai jinai biški mane, žinai, paspardo, žinai, ten nueit kažkur, žinai, kažką, žinai, nes kitokiu atveju tai aš kaip žinamės. Tai šiemet aš irgi taip pat pirmą kartą
nupušino draugas, kad nuo kalno nusileis su slidėm, ta prasme, su slidėm, žinai. Pasivažinėdavai, kažkur pabandydavai, ten tose trasose, kur vaikiškose, žinai. Aš ten, blėt, susipintų kojas. Bet, ta prasme, pirmą kartą kalno bandžiau, žinai, ten glutė, nusileidai, žinai, cool, fainai, bet, blem. Blėt, bet snowboardai žiauriai krūtai. Žiauriai krūtai, bet yra pizda, reikia staminos, žinai, tipo. Reikia staminos. Bleba, nežinau, tas staminos nereikia tiesiog... Nereikia stabdimo. Nereikia stabdimo. Čia lūžas, čia negerai. Ne, čia pochų užsidėti. Ne, tai leistis, tai jeigu po to jau pradedi, žinai, įsidirbinėti, tada jo. Nu ką, žinau, tai viskas, apšnekėm. Gal nori kokį tariamą žodį pasakyti? Kokį tariamą žodį? Ką nors paskutinį. Nu, aš tikiu, žinai, aš norėčiau perduoti linkėjimų savo mamai. Labai gerai. Aš labai myliu savo mamą. Ir tėtį labai myliu. Irgi linkėjimai tėčiai, mamai tėčiai. Gerai, nebetesk. Kodėl ne? Daug žmogų palinkėti. Ai, tu mamą žiūrėsi. Nepagydavim koncertų. Jo, čia nepagydavim koncertų, reklamą mokėti reikia. Party pooperis. Žodžiu, visiems norintiem turėti įsiamžinti traditional teatrolę ir ne tik Japanese traditional, Kristinos spalvotas neotrada, žodžiu, bold line, fat bold lines, labai pas bright Kamilę colors. galima ateiti pasidaryti tokį visiškai avangardinį ten, tipo, labai irgi, pas mane visi meistrai yra su traditional pokreipiu, bet visi labai saviti, su savo stiliais, su savo idėjom ir panašiai. Tai va, tai visus kviečiame į Super 7 tatuiruočių studiją, jie rasit Vilniui adresu. Trakų 725. Trakų 725. Pasiekite Instagrame Super 7. Viskas, ačiū labai. Buvo malonu. Ačiū.